Sveiki, jūs klausotės Lituanistų sambūrio tinklalaidės literatūros klasika. Aš esu Aušra Martišiūtė Linartienė ir kviečiu pasiklausyti žymiausių literatūros tyrinėtojų paskaitų apie lietuvių literatūrą. Ši tinklalaidė sukurta vykdant Švietimo mokslo ir sporto ministerijos finansuojamą projektą Lituanistų sambūris mokiniams ir mokytojams. Apie 20 amžiaus vidurio ryškę asmenybę, partizaną Juozą Lukšą Daumantą, pasakoja rašytoja, vertėja Laima Vincė Sruogienės. Dabar vėl. Ir 1949 metai, sausio 12 dieną, laiškas parašytas Paryžiuje, čia Juozo laiškas Nijolei. Aš skaitau ištrauką. Džiaugiuos, kad aš tave sutikau gyvenime su tokiomis pažiūromis į gyvenimo prasme ir laimę. Didžiuojus, kad tau tinka pilna to žodžio prasme lietuvės patriotės vardas. Lietuvės patriotės vardas. Čia Juozui yra labai svarbu, kad ir Nijolė būtų lietuvė patriotė. Tavoji pažiūra į meilę, jei ją imi iš tavo skaitytos Anton de Saint-Exupéry, čia kalbama apie knygą Mažasis princas, kuris po karo kartai Paryžiai buvo be galo svarbi knyga. Mes dabar tą knygą, žiūrim į tą knygą, tarsi tai knyga vaikams, vaikų literatūra. Bet pokario žmonės skaitė tą knygą kaip metaforą jų išgyvenimams per karą, po karo ir tėvynės praradimas. Ne tik Lietuva prarado savo nepriklausomybę, daugelis, kaip ir žinome, labai puikiai ir Lenkija prarado savo suverenitetą, kad daugelis šalių prarado savo suverenitetą ir ta knyga Mažasis princas kažkaip žmonėm davė vilties, kažkaip tai paantrino jų jausmus. Tai jeigu jums įdomu, sugrįžkit prie šitos knygos ir dar kartą paskaitykit, nes labai yra įdomu, kaip pamatot per pokario žmonių matymą. Gerai, tavo pažiūra į meilę, jei ją imi iš tavo skaitytos Anton de Saint-Exupéry, pilnai sutinka su manaja, kad mudviejų laimė neįmanoma be tėvynės laisvės. Mudviejų meilė neįmanoma be tėvynės laisvės. Tai ką Juozas sako yra, kad mes negalim tik tai rūpintis savo asmeniniu gyvenimu, savo meilę, mes turim eiti išlaisvinti tėvynę. Ir aš galiu pasidalinti, nes aš užaugau su tai žmonėmis, kad angliškai yra toks terminas survivor's guilt, bet tas yra, čia yra psichologinė termina, kurie holokausto aukos išgyvena, kur žmonės, kur išgyvena karą, lageriai išgyvena, yra toks labai gilus kaltės jausmas, kad aš išgyvenau, tarsi man gerai, bet mano tautiečiai neišgyveno, mano tautiečiai nukentėjo, tai aš negaliu sau leisti būti laimingas nei asmeniniam gyvenime, nei apskritai. Ir aš sakyčiau taip, iš emocinės, psichologinės pusės, man atrodo, kad tas kaltės jausmas yra pagrindinė emocija, kuri išgyveno tą karo pabėgėlių kartą ir kurią perdavė atsekančiom kartom. Tai tas visą laiką vatose išeivijos bendruomenėse pats pirmiausias tikslas buvo dirbti vardan Lietuvos laisvės, dirbti, aukotis dėl Lietuvos, savo asmeninį gyvenimą kažkaip tai pastumti į šoną. Ir prisidėti kažkokiu būdu prie Lietuvos laisvės sugrįžimo. Bet tai yra labai yra svarbi sąvoka ir mes ją matom jau tose laiškose. Nereikia tad tragiškai vertinti padėtį susietą su pasiėmimais, uždaviniais vargovę pašalinti. Aš nesivaizduoju, ir tokios nenorėčiau meilės, kuri
neviliotųsi tik į dviejų į vienas kitą žiūrėjimų, o nesibazotų platesnėmis perspektyvomis. Be to, neįsivaizduoju ir šeimos laimės. Kitokios meilės reikėtų ieškoti dviejų pavasariškų gimnazistų įsimylėjimo pasekoje. Dėkoju, kad man leidė tave visad justi šalia savęs. Tai čia yra labai yra įdomu, nes yra karo stovis. Gal antras pasaulinis karas pasibaigė šiaip vakaruose, vakarų Europoje, Paryžiuje, Prancūzijoje, kur jie gyvena, bet jis nepasibaigė Lietuvai, Lenkijai, Latvijai, Estijai antras pasaulinis karas. Dar nepasibaigė. Ir žmonės jaučiasi, kad jie negali būti ramus, kol jų karas nepasibaigė. Jie negali, jie turi atsisakyti to asmeninio gyvenimo, asmeninės laimės. Ir tas labai jautėsi Lietuvos išeivijoje, kad kol Lietuva neatstatė savo nepriklausomybę 1991 metais faktiškai, o paskelbė 90-aisiais, išeivijos tikslas buvo siekti Lietuvos nepriklausomybę, prisidėti prie to. Po to, kai Lietuva paskelbė nepriklausomybę, buvo svarbu prisidėti prie laisvos Lietuvos atkūrimo. O po to išeivijo pasimetė. Jau nebebuvo tikslo, nes Lietuva jau buvo laisva. Gerai, dabar aš norėčiau paskaityti keletą ištraukų iš Nijolės laiškų, keletą pavyzdžių, kur parodo, kad jinai lygiai taip pat kaip ir Jozas, pirmoji vietoj yra meilė Lietuvai, patriotizmas, o antroji vietoj jau asmeninė laimė. Tai čia yra, bet tik tai labai trumpa ištrauka iš laiško rašyto iš San Selemo 1952 metų sausio 13 dieną. Čia faktiškai jinai apie tautinius rūbus rašo ir aš paskaitysiu, tada pakomentuosiu. Šiandien pas tave turėjau nemažą priėmimą ir demonstravau savo tautišką kostumą. Turėjau progos atsidėkoti visiems, kurie mane nuolat kviesdavo. Tai pakviečiau visus apertyvai. Jiems labai patiko kostumas ir visas priėmimas buvo labai simpatingas, nes gavau daug komplimentų. Dabar įsivaizduokit, bombos krenta, žmonės bėga, ar ne, ir pasiimti gali gal vieną lagaminą. Tik tai būtiniausias dalykas. O moteris, jaunos moteris bėgdamos iš Lietuvos per karą pasiimdavo savo tautinius rūbus. O čia yra labai įdomus niuansas. Mano močiutės sesuo, kuri kartu su tėvais teko pasitraukti iš Lietuvos 41 metais, pasiėmė su savim tautinius rūbus ir mes tos tautinius rūbus tebe turim. Ir tautiniai rūbai aplamai išeivijos bendruomenei buvo be galo svarbios, tai buvo Lietuvos simbolis. Ir moteriai apsirengti tautiniais rūbais buvo va, toks kaip patvirtinimas, kad Lietuva yra, ta meilė Lietuvai, ir tuo labiau parodyti tos tautinius rūbus svetim šalims. Tai čia jinai būdama sanatorijoje, apertyvas, tai yra va, taip, kaip arbatėlį, jinai parengė savo kambarį arbatėlę ir apsirengė tautiniais rūbais. Tai yra va, toks gilus, va, toks psichologinis, emocinis nuansas, kurį jinai pasidalina paskiau su Juozai. Taip tuo pačiu per jų vestuvės Nijolė apsirengė tautiniais rūbais. Gerai. Tai čia yra, aš dabar dar vieną iš Nijolės laiškų. Jo, gerai, dar vieną Nijolės laiškas. Irgi vėl mes išgirsim besikartojantį tą pačią temą, meilę tėvynei. Kaip tau pasakyti ačiū,
už tavo tokį puikų laišką su tavo taip brangiom mintim ir išreikštais jausmais. Esu be galo laiminga, turėdama tavo meilę, man tokią, kokią aš visada norėjau turėti. Ir just kartu su tavim visiškai tą patį. Argi gali būti pasaulyje kas gražesnio už tai? Aš taip pat, mano Jozu, netikiu, kad mano siela kada nelydėtų tavęs visur, kur tik bebūtum. Gyvenimo realybė ir reikalavimai gali mudviem daug kur pastot kelią. Tačiau gal Dievas leis iš viso to išeiti laimėtojams ir gyvenimui, kurį Lietuvą vadinu ir mudviem abiem. Tikėkim, Jozu, kad gyvenimo realybė nebus per daug žiauri ir leis mudviem ne tik iš toli, bet iš arti džiaugtis vienas kitu. Aš vien tik gyvenu tą mintim ir vis savęs klausiu, ar visos šios dabartinės sąlygos leis visą tai suderinti. Tu juk žinai, kad nekliūtim kovai už laisvę, bet tik jos skatintoje norėčiau būti. Ir kartu su tavim viskuo mūsų džiaugsmais ir skausmais dalintis. Taip pat ir savo visą tavęs ištroškusią sielą norėčiau tau priklausyti ir tau gyventi, ne tolybių atskirai, bet iš arti arti. Tai siela, iš tau ištroškusią sielą, tai ta meilė, jinai yra aistringa, jinai yra tikra, jinai yra jaunatviška. Ir jie abu nori, jie nori va to artumo, jie nori būti kartu, bet jie turi va tokios savęs disciplinos atsisakyti tos asmeninės meilės, pasiaukoti tos meilės, būtent tarnauti Lietuvai, grįžti, kovoti Lietuvai. Ir va čia dar viena ištrauka iš Nijolės laiško. Tavo laiškai man yra tokie brangūs ir pilni gilios, gilios meilės, kad ir gyvenimas mudviem dar neleidžia džiaugtis iš arti vienas kitu. Tačiau vien tik žinojimas, kokia brangia ir šventa meilės skraistė mudu apsupti, duoda tiek daug. Tai yra nieko kito nepakeičiama. Tu neklysk, mano Jozu, kad aš karštai meldžiu aukščiausioje, kad jis leistų ir duotų galimumą suderinti mudviejų meilę su šventom pareigom tėviniai. Tu juk žinai, kaip aš laukiu, kad viskas paaiškėtų ir kad kliūtys būtų pašalintos. Tai čia Nijolė rašo iš San Selemon 1950 metų sausio 31 dieną. Jie jau derina savo vestuvės, jie jau planuoja savo vestuvės, ar ne, kurios įvyks dabar sekančią vasarą. Tačiau Nijolė rašo, tu neklysk mano Jozu, kad aš karštai meldžiu aukščiausiai, meldžiasi Dievui, kad jis leistų ir duotų galimybę suderinti mudviejų meilę su šventom pareigom tėviniai. Suderinti mūsų meilę su šventom pareigom tėviniai. Ir tai čia yra toks, kaip sakant, neginčiamas faktas, kurie konstituoja savo laiškuose. Ir kiekviename susirašinėjime tą temą vis kartojasi, jie vis patvirtina, kad aš tave myliu, aš noriu kurti su tavim gyvenimą kartu, tačiau meilė tėvynė yra pirmoji vietoj, kova už laisvę yra pirmoji vietoj. Ir yra, aš manau, kad yra, ir aš esu, man teko girdėti žmonių, va tokias replikas, komentaras, kad va Juozas Lukša buvo romantikas, jis buvo idealistas. Nijolė buvo idealistai, jie buvo romantikai. Ir būtų labai lengva taip nurašyti jų meilės istoriją kaip dviejų labai jaunų, idealistiškų žmonių romantizmą. Ir taip, jie buvo idealistai, bet gerąją tą prasme, nes jie buvo ir racionalūs, ir jie puikiausiai
suprato, kokia yra geopolitinė padėtis. Ir šitoj knygoje Kestučio Girniaus straipsnis, pačioj knygos pabaigoje, labai puikiai išanalizuoja ir dokumentuoja, kad Juozas buvo labai, labai giliai suvokė politinę situaciją ir visus niuansus. Ir man Nijolė yra prisipažinus, kad Juozas grįždamas, tada skrisdamas atgal į Lietuvą, buvo labai nusivylęs ir jis labai gerai suprato, kad vakarai tikrai negelbės Lietuvos. Bet tuo pačiu metu Lietuvos partizanai, kovodami miškuose, tikėjo Atlanto chartiją. Atlanto chartija buvo dokumentas, kuris buvo sukurtas Winstono Churchillio, Roosevelto, ir tame dokumente yra paskelbta, kad, tautos suverenitetą gali spręsti tik taip pati tauta. Ir gal dabar mes esam didesni sinikai ir kažkaip nelabai tikim, ką politikai kalba ir rašo, bet tais laikais žmonės šventai tikėjo ir Lietuvoje žmonės aukojosi savo gyvenimą rezistencijai, tikėdamas, jie žinojo, kad jų jėgos yra nepakankamai stipros susidoroti su milžiniška Sovietų sąjunga. Bet jų buvo strategija, kad jie turi išsilaikyti, kol ateis amerikiečiai. Ir Juozas išsiaiškino, būdamas vakaruose, kad amerikiečiai tikrai neateina ir tikrai negelbės. Jie duos pinigų, duos ginklų, bet tai viskas. Ir Juozas suprato, kad jis turi pareigą grįžti į Lietuvą, vėl susitikti su savo kovos broliais ir seserim ir jiems tą paaiškinti. Ir jo buvo vizija, kad pakeisti ginkluotą rezistenciją ir pradėti pasyvę rezistenciją, kad vėl žmonės įsilietų į visuomenę, į gyvenimą ir jie iš vidaus, kad iš vidaus vyktų pasyvę rezistenciją. Tai jo toks grįžimas nebuvo kažkoks tik tai va, jaunatviškas, kad va, viskas, aš grįžtu. Jis turėjo atsakomybę ir jis turėjo pareigą perduoti tą labai nemalonę žinę, kad vakarai negelbės. Ir žinoma, tai čia buvo smūgis. Čia buvo smūgis Lietuvos partizanams suvokti, kad jie buvo palikti vienui vieni. Ir partizanas Jonas Kadžionis yra pasakęs, mes buvom palikti labai vienui vieni, vilties nebuvo, bet vis tiek reikėjo turėti vilties. Tai va toks kaip paradoksas, kad nes aš užrašinėjau labai daug partizanų ir ryšininkų istorijas. Nu, prieš 10-15 metų, kai jie dar buvo gyvi ir dar galėjo man papasakoti. Ir vis kartojosi tą mintis, kad jie neturėjo vilties, bet tuo pačiu jie turėjo turėti vilties. O toks paradoksas. Ir tas paradoksas labai jaučiasi laiškuose, kad yra situacija yra beviltiška, bet jie vis tiek privalo turėti vilties. Gal tai yra krikščioniška mintis, turėti vilties neviltyje. Bet tai yra vėlgi viena iš pagrindinių temų. Ir apie vasaro 16. Ir aš galiu jums pasakyti, kad kai aš augau išeivijoje ir šaltojo karo metu ir Lietuva buvo okupuota Sovietų Sąjungos, mes visuomet sakydavom, kad Lietuva yra okupuota, mes niekada nesakydavom, kad Lietuva prisijungė ir mes niekada nenaudodavom termino tarybų sąjunga, nes niekas nesusitarė. Va taip išeiviai sakydavo, niekas nesusitarė, tai yra Sovietų Sąjunga. Tai vasaro 16 šventė buvo didžiulė šventė, išeivijoj. Visi švesdavo, bet tai buvo kaip gedulo ir vilties diena. Nu, žmonės atmindavo vasaro 16, bet nebaliavodami, bet prisimindavi tėvynę. Ir ta tradicija jau prasideda 1950 metais.
O čia yra vat, labai trumpa ištrauka iš Juozo laiško, yra labai jo garsus laiškas apie vasario 16, kuris svajoja, kad jo kaulai būtų paguldyti Lietuvoje šalia savo bendražygių. O čia yra jo laiškas, jis rašo, rašiau tau vasario 16 vakare, galiu tau, manoji svaja, padėkoti, kad mūsų laisvės simbolio šventės proga ir tu mane prisiminai laišku, sveikinimais ir linkėjimais, bei sielų apsijungimu. Giliai džiaugiuos, kad tokios istorinės reikšmės sukaktys prabėga pro mus mudvėjų apsijungusių sielų ženklę. Tai neįkainuojamai vertinama gyvenimo daina. Tai vėlgi yra labai labai svarbu paminėti vasario 16, kad yra labai svarbu, kad prisiminti Lietuvos laisvę ir vėlgi tai yra siejama kartu su jų asmeninė, asmeninė laimė. Gerai. Tai, gerai, tai baigiant, aš norėčiau perskaityti ištrauką iš Juozo laiško. Nijolė, šitas laiškas yra parašytas 1950 metų rugpjūčio mėnesį. Jie apsivedė tą Liepos mėnesį ir pabuvo savaitę kartu, kol atėjo pasiuntinys, atėjo Julijonas Putėnas į vestuvių puotą ir pranešė Juozui, kad jam jau reikia grįžti į CŽV stovyklą ir ruoštis išskridimui į Lietuvą. Ir tai aš dabar paskaitysiu pabaigai ištrauką iš Juozo, iš vieno iš jo paskutinių laiškų parašytų Nijolei prieš įsiskiriant visiems laikams. Mano brangus auksė, 20 saukų sukaupų dienų skiria šią dieną nuo anų mudvėjų laimės Treifelberge prisiminimų. Dažnai išnyręs iš mano pirmosios žmonos glėbio, Juozas vadindavo Lietuvą savo pirmąją žmoną. Ir tai buvo iš dalies, nu, kaip romantiškas toks sumanimas, kad pirma yra meilė tėvynė Lietuvai, po to meilė Nijolei. Bet irgi tai buvo tarsi irgi kaip slapyvardis Lietuvai, jeigu laiškai būtų šifruoti. Aš paskęstu taip mums brangios prisiminimus. Svajoju apie savo brangiausią ir taip pasijuntu laimingu, kad rodos nesurasti mano laimės konkurentų. Deja, nūdien aš privalau, kaip ir tu, tenkintis tik tos išsvajotos, įsikūniosios laimės prisiminimais. Kai kartais mūsų pabrolys pastebi mane tavyje skendantį, atsidūsta ir aš pijau Juozel kalbėti su tavim. Mačiau, koks tu buvai laimingas ir sunkiai suprantu, kaip tu dabar gali nepastebimai tai pergyventi. O vis tik mūdu pamiršom savųjų aš egzistavimą ir nusilenkiam įgaidžiams mano pirmosios žmonos. Aš žinau, Niliu, kad toliau aš jau grūmos ne dėl savo vieno, bet dėl mudvėjų garbės. Kame tu, brangioji, lydėsi mane savais pergyvenimais ir sava malda. Tikiu, kad mudvėjų bendri jausmai neapvils mūsų ir po trumpo laikotarpio mudu vėl svaiksim nei kiek nepaviršutiniškesnėse laimė, kokia svajojom. Ar ir kurią gyvenom. O jei kartais likimui patiktų mane fiziškai sunaikinti, tai tu, Niliu, tasi, padaryk mane kažkur egzistuojantį laimingu, susikurdama savo vėl laimingą gyvenimą. Nėra negalima, kad ir aš nepaviršiau mūsų tėviškės krūvino žemės dulkėmis, nors dabartiniai mano nujautimai
mane neprileidžia prie panašios minties. Tai čia va toks atsisveikinimas, kur vėlgi mes dabar, kai aš pradėjau mano kalbą, aš jums skaičiau pavyzdį iš vieno iš pirmųjų Juozo laiškų, kur jis tarsi įvardyja, kad jis yra kovotojas, jis kovojo už Lietuvos laisvę, tai yra pirmoji vieta jo gyvenime, tai ir jo pirmoji meilė, ir kad Nijolės meilė turi būti suderinti su tą kova. O dabar prieš išskrisdamas vėl jis kartuoja tas mintis, jis išskrenda į kovą, jis išskrenda į Lietuvą ir jis atsisveikina su Nijolė. Tai yra labai yra tragiška ir graži istorija. Ir aš manau, kad čia yra, va, paprasčiausiai reikia sėdėti prie tų laiškų, skaityti, reflektuoti ir medituoti. Ir tai yra, va, pagrindinės temas, meilės paradoksas. Gerai, ačiū Jums už dėmesį. Ačiū Jums.